Labadiena, gerbiami 15 minučių naujienų portalo žiūrovai, klausytojai. Šiandien, kaip ir kiekvieną ketvirtadienį, 14 valandą, jau ketvirtą kartą tiesioginėme eteryje susitinkam kalbėti apie verslą post-COVID eroje skaitmenizaciją. Šiandieną mes turime keletą įdomių pašnekovų. Noriu priminti, kad tai bendras Kauno mokslo technologijų parko 15 minučių ir Digital Rocket LT projektas skirtas jums ir skirtas smulkiam ir vidutiniam verslui pagelbėti, kokiais mažais žingsneliais arba dideliais sprindžiais keliauti į skaitmenizaciją, skaitmeninį verslą. Tik noriu priminti, jog praeitas laidas kalbėjome apie strategiją, kaip įmonė strategiškai turėtų pasirengti pokyčiams, tiek COVID, tiek post-COVID laikotarpyje, pokyčiams skaitmenizacijai. Palietėme temą e-pardavimai, palietėme temą apie mūsų klientus, pirkėjus, kurie šį laikotarpį paaugo, ypač matomas vyresnio amžiaus vartotojų augimo kreivė, perkant įvairius daiktus internete. Kalbėjome apie tradicinį ir netradicinį arba skaitmeninį verslo modelius, kaip jie tarpusavyje dera. Kalbėjome apie komunikaciją ir e-rinkodarą, kaip dirbti su tomis augančiomis auditorijomis, taip pat apie individualizuotų produktų, ne tik paslaugas, bet ir kūrimo ateitį. Ir taip nuosekliai priėmė prie šių keletą temų, tai yra pirmoji tema – skaitmeniniai procesai įmonės biure, nuo kontakto su klientu iki sąskaitos išrašymo. Ir šitą temą kalbės šiandieną technologijų įmonės Sonaro vadovas Tomas Urbonas. Na ir kita tema, tai yra įmonės procesų skaitmenizacija, startuolio Task ir vadovas Arūnas Aitutis. Taigi, skaitmenizavus darbo procesus, net ir nuotoliniu būdu veikianti įmonės komanda, net jungiama nuo kasdieninių procesų įmonės biure, todėl gali atlikti savo darbą laisvai. Tiesa, darbuotojai dažnai nieko nenori keisti, nes dirbti įprastai yra patogu, tačiau po skaitmeninės transformacijos dažniausiai visi jaučiasi paaugę tiek profesinė prasme, tiek ir kaip asmenybės, o įmonėje pakyla darbo ir bendravimo kultūros lygis. Sako šiandieninės mūsų pokalbio temos įmonės Sonaro vadovas Urbonas. Kitas mūsų pranešėjas, verslo procesų skaitmenizacija lengvina ne tik technologijų įmonių ar virtualių turinį kūrenčių biurų rutiną. Veiklo optimizuojama ir gamybinėse, ir paslaugų įmonėse. Taip kalba neseniai 450 tūkstančių eurų investicijas plėtrai į vakarų Europos rinką pritraukusio technologinį sprendimą startuolių Task ir vadovas Arūnas Aitutis. Taigi, įdomus pašnekovai, šiandien galbūt mūsų formatas bus kitoks, labiau dialogo formos. Siūlau pasilikti tiesioginėme eteryje su mumis. Na ir dabar norėčiau perduoti žodį Tomui. Tomai, ar tu esi pasiruošęs? Sveiki. Sveiki, gyvi. Įprastinis pasisveikinimas šiomis dienomis, ar ne? Ir šiandien mes net ir pasirinkome bendravimo būdą šiek tiek kitokį, kadangi to socialinio saugaus, socialinio kontakto esame pasilgę ir prisižiūrėję labai daug kalbančių galvų po vieną savo kambariuose ir namuose. Tai pasirinkome kitokį šiek tiek formatą vien dėl to, kad galėtume tuo pasidžiaugti ir apskritai šiame negatyviame fone šiandien mes nekalbėsime apie negatyvius dalykus, kalbėsime apie dalykus pozityvius, apie tai, ką verslas, ko negali prarasti, bet ką gali gauti šitoje situacijoje ir kaip gali keistis šiame pokyčių fone, na tikriausiai didžiausiame pokyčių fone, kokį turime nuo mūsų įsivaizduojamo standartinio verslo modelių. Tai kaip technologijų ir skaitmeninės transformacijos entuziastai mes iš tikrųjų džiaugiamės kiek tai įmanoma daryti šioje situacijoje dėl to, kad ta transformacija, kuri vyko pakankamai vangiai, pakankamai lietai, šioje situacijoje, na, jinai vyko grubiai per tiek, kiek reikėjo verslui išgyventi. Matome netgi švietimo sektoriuje, kaip ilgainiui nusistovėję metodai tapo visai kitokiais per dvi savaitės. Grubiai, tai versle tas atsitiko per tokį laikotarpį, kiek verslui prireikė išgyventi ir teikti, vėl pradėti teikti savo paslaugas.
Tai šitoje vietoje tas džiaugsmas yra toksai, kad pavyko ir pajudėjo viskas žymiai greičiau ir tą jausime, na dabar tikriausiai nepajausime galbūt tų rezultatų taip greitai, bet pajausime tikrai ateityje, nes tą, ką išmoksime dabar, mes toliau naudosime kiekvieną dieną, na ir tikriausiai netgi greičiausiai pagalvosime prieš skrisdami į kokį vienos dienos susitikimą ar vieno susitikimo formatą kitoje Europos pusėje ar kitoje pasaulio pusėje, pagalvosime, ar neįmanoma kokybiškomis priemonėmis nuotolinės komunikacijos tą susitikimą pasidaryti, na taip taupydami ne tik tai įmonės resursus, bet kas dar svarbiau, resursus mūsų planetos. Tai apie pačią skaitmeninę transformaciją. Ko tai yra gerai ir kodėl reikėtų to siekti. Tai pirmiausia ir visų pirma, kiekvieno verslo centrinė ašis yra klientas, tai taip yra užtikrinama geresnė klientų aptarnavimo kokybė ir šio metu greitis, kurio reikalauja klientai, yra didelis, kokybė taip pat yra lyginama su pasauliniu mastu, tai yra nelokaliu mastu. Ir šiuo atveju priemonės skaitmeninės tą aptarnavimo kokybę leidžia pasiekti tikrai geresnį. Toliau transformacija paliečia darbuotojus, tai yra darbuotojų įgūdžiai. Na, įpročiai ir daro savo, įpročiai nusistovėjusi darbo tvarka daro savo, tai todėl tai, ką paskatino COVID-19, tos įpročius keisti ir keisti greičiau. Tie įpročiai vėlgi galų gale susives į tai, kad kokybė klientų aptarnavimo ir branda įmonės tikrai išauks. Su to susiję ir pasikeitusi ir besikeičianti skaitmeninė kultūra darbo vietoje, tai yra procesai, tai yra komunikacija, tai yra tarp žymiai artimesnė komunikacija, galbūt tarp nutolusių įmonės padalinių, artimesnė komunikacija tarp vadovų ir darbuotojų. Taip pat ką duoda skaitmeninė transformacija. Turint duomenis skaitmeninėme formate, mes juos galime rinkti, kaupti dideliais kiekiais, na, visi girdėjo big data terminą tikriausiai, kur iš tų sukauptų duomenų galima daryti analizes, galima geriau projektuoti įmonės veiklą, galima žinoti savo klientų elgseną, galime su to informacija, na, paskui mūsų reikalas, ką mes su ją darysime, analizuosime ir gerinsim tiek aptarnavimą, tiek vidinius įmonės procesus. Tai leidžia didžiai daliai įmonių skaitmenizuoti savo produktus ir paslaugas arba dalį tų paslaugų, dalį tų produktų, na, tiek, kiek įmanoma, kad pateiktume jį galutiniam klientui. Vėlgi tai susijęs su to, kad jeigu jau viską turim skaitmeniniu būdu, tai pirkimo procesą, komplektavimo procesą lygiai taip pat galime perkelti į skaitmeninę erdvę. Na, toksai yra stereotipas gajus, kad kuo mažesnė įmonė, atrodo, tuo man mažiau reikia ir tų procesų skaitmeninių. Tai šitoj vietoj tikrai yra daroma didelė klaida, nes mažoje įmonėje, mažoje organizacijoje skaitmeninė transformacija padaryti yra kur kas lengviau. Mažiau procesų, mažiau darbuotojų, žymiai mažesnis pasipriešinimas, na, ta kultūra bendravimo paprastesnė dažniausiai yra tose įmonėse. Tai kuo anksčiau mes tą padarysime, tuo verslas turės didesnį pranašumą konkurencinėje kovoje su kitais savo, na, su konkurentais savo kažkokioje tai srityje. Ir šioje vietoje tas pranašumas ilgainiui virs tikrai stipriu įrankiu dominuoti rinkoje. Kuo anksčiau mes tą padarysim, tuo tiesiog vėliau bus lengviau
lengviau konkurencinė kovoje laimėti. Jeigu mes to iš vis nedarysime, konkurentai darys, jie turės ir kultūrą, ir pasiruošusius darbuotojus, ir produktus galų gale. Mes tą konkurencinę kovą kaip verslas galų gale pralaimėsime, ar nebegalėsime būti lyderiai savo rinkoje. Dar vienas stereotipas, kad tai kainuoja labai daug. Na ir aš nedarau dėl to, kad mano įmonė maža, mano įmonė negali, mano įmonė neturi resursų tam. Tai geriau tikrai niekada nebus ir nereikėtų galvoti, kad viską reikia nusipirkti, turėti savo, kažkokius tai tam reikalingas priemonės. Ne, šioje vietoje palikime brangius dalykus, brangius pirkimus, palikime tam, kas kuria pridėtinę vertę mūsų teikiamam paslaugom ar parduodamiam produktam. Palikime, tegul tai būna mūsų pelnas. Pasaulis apskritai nuo daiktų turėjimo pereina prie turėjimo prieigos, prie daiktų, todėl mums to daikto ar įrankio turėti nebūtina. Mes jį puikiausiai galime išsinuomoti, nesukurdami savo didelės naštos savo kompanijai. Tai pratęsiu. Ar Arūnai neklistu šitoje vietoje? Pratęsiu tavo mintį. Labą dieną turbūt reikia dar pradžioj pasakyti. Tai pratęsiu mintį, kad pereinama prie nuomos. Tas nuomos modelis turbūt įvairiai vadinamas, labai gudriai žodžiais, ir SAS, ir PAS, ir XAS, ir visaip. Bet iš esmės tai yra kažkokio tipo nuoma. Ir mes turbūt kartais nesuprantame, kaip ta transformacija po truputį juda į priekį. Ir susidurdami su paslaugomis, kurias patys perkame, galbūt net kartais patys ir teikiame, nesuprantame, kad ta transformacija kai kur jau įvykus. Tai lengviausia man kalbėti per pavyzdžius įvairius. Tai pradėkime nuo turbūt tų, kurie prasidėjo anksčiausiai, tai Uberis, Boltas, kur mes nebemokame įprastai, mokame tiek už laiką, tiek už kilometražą. Paimkime Netflixą, kur nebemokame už filmą, už filmo vienetą, o mokame kiekvieną mėnesį pakartotinai. Yra tai pasislinkę jau ir į kitą lygį. Aš savo dukrom užsakinėju dėžutės, moku mėnesinį mokestį, kūrybinės dėžutės ateina ir kiekvieną mėnesį jos tuo pačiu metu gauna, gali žaisti ir taip toliau. Tai šitas modelis pajudėjęs ir iki kažkokių priežiūros priemonių, mums vat, nereikia, bet plaukų priežiūros barzdos priemonės įvairias ateina į namus taip pat kas mėnesį, kada tu sunaudoji. Moki kai kur tik tai už sunaudotą vietą, tarkime Amazon, Google'as teikia paslaugas serverių, taip pat seniau turėdavom kažkokią kompiuterį ar spintą namuose ar ofise, o dabar mokame už tą mėnesį sunaudotus megabaitus. Yra ir įdomesnių pavyzdžių, tai didelės kompanijos, tokios kaip Rolls-Royce, savo variklius, kurios gamina lėktuvams, šiai dienai apmokestina jau ne už kaip prekę, kurią gauni, bet už pradirbtas to variklio valandas. Tai šitas nuomos modelis turbūt COVID-o buvo pastumėtas labai stipriai į priekį, už ką reikia labai padėkoti. Internete labai, kaip čia dabar, populiarus jo kelias, kad ne CEO, o COVID-as visą transformaciją pajudino. Tai iš tikrųjų taip ir yra ir labai dėl to džiugu. Turbūt reiktų dar vieną dalyką paminėti, kad mes kartais galvojame, kad mūsų informacijos skaitmenizavimas, grubiai sakant, kad mes neberašome popieriui, o pradėjome naudoti cloudą, pradėjome rašyti kažkur tai, žodžiu, skaitmenizuoti tekstą ir kitą savo data, jau yra digital transformation arba ta skaitmenizacija, ar ne? Na, bet iš tikrųjų tai yra labiau turbūt digital information, kad tu neturi tos papkių krūvos, o viską perkeli į skaitmeninę erdvę.
Digital transformation, ar ta tikroji skaitmenizacija, prasideda tada, kada tu pradedi tiek savo, tiek savo klientui iš tos transformacijos teikti kažkokią naudą. Ar ne? Tai reiktų turbūt dar kitaip galbūt perfrazuoti, kad seniau mes kažką sukurdavom, tą dalyką parduodavom, nuveždavom greičiausiai, pristatydavom kažkaip klientui ir iš esmės čia mūsų paslauga baigdavosi ir mes tai pamiršdavom. Dabar pradžia lygiai tokia pati, mes kažką sukuriam, parduodam, bet mes esam to dalyko savininkai, mes jo rūpinamės, mes jo operuojame ir realiai niekada nepamirštame. Nes tą akimirką, kai mes ją, tą dalyką pamirštame, iš esmės klientas nustoja mums mokėti. Tai jeigu tavo paslauga neveikia, tu už tą laiką pinigų negauni. Arba klientas turi galimybę rinktis, palikti tave ir rinktis kitą, geresnį produktą, arba nemokėti bent jau už tą laiką, kada ta paslauga buvo teikiama nekokybiškai arba iš viso neteikiama. Tai dar kartelį reiktų padėkoti koronai šita prasme, nežiūrėti tai kaip į problemą, kaip Tomas sakė, o žiūrėti kaip į galimybę. Ir šitą darbą pratesti ne tik viduje įmonės, kad va, visi išmokome dirbti iš namų, turėti gerą internetą, elgtis prieš kamerą teisingai, ar ne, užsirakinti duris ir panašiai, bet šitą perkelti ir taip, kaip mes savo klientams teikiame paslaugas. Tai noriu pasakyti, Arūnai, kad reikėtų CEO dabar galėtų perimti iš COVID-o tą vadeles, ar ne, ir toliau tęsti transformaciją na, jau žmogiškuoju pavidalu, tai yra kartu su savo komandomis ir savo įmonės viduje. Na, tai šitoje vietoje tikriausiai apie tai, ką mes kalbam, skaitmeninė transformacija ir pereiname prie įrankių, kad nebūtų tai tik tai, kad, na, vat, tai yra, tai turėtų vykti, niekas nežino, kaip tai turėtų būti ir visi galvoja, kad kažkas kitas jau tai daro. Tai šioje vietoje reikalinga pasirinkti tinkamus įrankius ir tinkamus partnerius, kad tos įrankius jums suteiktų. Tai mūsų tolimesnė diskusija na, ir bus apie tai šiek tiek konkrečiau, ką galima daryti jau nuo rytojus ar nuo šiandien, o reikėjo daryti tikriausiai nuo vakar, jei to nepradėjote. Čia gali būti, kad konkurentai tą jau daro, ar ne. Tai pasirinkti tinkamus įrankius ir perimti tai, ką pradėjo COVID-19, perimti savo rankas ir tęsti įmonės viduje. Tai yra kurti skaitmeninius procesus ir jais naudotis. Tai šitoj vietoj, na, tikrai daugybė įrankių, tai kaip ir perinam prie įrankių vietos, yra daugybė įrankių, tai reikia išsirinkti tinkamiausius. Na, kaip centrinė ašis tikriausiai įmonėje vis tiek turėtų būti angliškai ERP labai skambus terminas, ar ne, yra lietuviškai tai verslo valdymo sistema, na, labai plačiai suprantam, labai platus apibrėžimas tai yra, bet tai galite jūs nuspręsti patys, kiek jums to reikia ir ko iš to reikia. Tai ERP arba verslo valdymo sistema turėtų tapti kaip centrinė ašis, kur yra daugiausiai jūsų įmonės duomenų, na, o visos kitos sistemos turėtų papildyti tą sistemą, nes na, sistemos arba programinė įranga niekada nebus taip, kad įsidėksite vieną ir jinai viską jums išspręs. Tai šioje vietoje tas procesas dėgimo ir to, ko jums reikia, išsirinkimo, tikrai nėra greitas. Ir neturėtų būti greitas, nes
greitai darant pridaroma klaidų, greitai dėgiant ar greitai norint viską išspręsti nepasirenkami tinkamiausi sprendimai, tai tikrai reikėtų apsišarvuoti kantrybę, gerai apgalvoti ir būtinai į bet kokį pokytį įtraukti, kad ir kaip tai atrodo, kartais galbūt nereikalinga ar greičiau be to, bet privaloma įtraukti įmonės darbuotojus. Nes pirminis pasipriešinimas visą laiką būna, nes reikia kažką keisti, nutrūksta įprasta darbo tvarka kažkokia, kuri buvo galbūt net ilgus metus. Ir šioje vietoje su darbuotojais būtinai reikia tartis ir priimti juos į visą sprendimų priėmimą. O priėmus sprendimus, jeigu reikia kažkokių pokyčių, taip pat priimti į tų pokyčių darymą ir būtinai įsiklausyti į savo darbuotojų nuomonę. Tomai, aš kaip tik tavęs ir norėjau paklausti darbuotojų traukimas, bet vienaip ar kitaip organizacija, ar tai didelė, ar tai maža, jinai turi jausti poreikį, ar ne, tiems pokyčiams. Kas tai yra pokyčiai? Iškis, jeigu kalbant apie pačią įmonės skaitmenizavimo procesą, ar ne, tai kur yra tas ta ašis, arba kur yra tas karštasis taškas, kaip įmonė galėtų individualiai, reiškiasi, pasižiūrėti arba praudituoti visą įmonės procesą, ar ne, ir mane iš tikrųjų domina, mano klausytojams domina, tai yra būtent nuo ko pradėti, ar ne, vat kaip atrasti tą karštą į tašką, iš tikrųjų, nuo kur pradėti, kur esminiai turėtų būti skaitmenizacijos procesai. Ar būtinai mes turime pradėti kažkokią tai platformą? Galbūt užtenka sukurti elektroninę parduotuvę ir tiesiog pateikti tam tikras prekes ir po to žiūrėti, kurioje vietoje galbūt sandėlį reikia skaitmenizuoti, galbūt reikia tada buhalteriją žiūrėti, sujungti ir panašiai. Vat iš tavo pat klientų patirties, vat ką tu patartum paprastai žodžiais pažingsniui, kaip būtų galima skaitmenizaciją pradėti organizacijų, kuri to neturi? Tai apie tai, kaip parduoti skaitmeniniu būdu, labai greitai įmonės vėlgi to pačiu nuomos principu pasirinko sprendimus ir apie tai šio ciklo prieš tai buvusiose transliacijose buvo kalbama. Mes dabar kalbam, kas atsitinka po to. Tai yra, ką mes darome įmonės viduje ir kaip mes atliekame tolimesnius veiksmus, kai klientas nusiperka paslaugą arba netgi kontaktą su to, pirmiausiai su to klientu, bet ne patį pardavimą. Tai geras klausimas ir prasidėti iš tikrųjų viskas turi be abejo nuo įmonės vadovaujančios grandies. Jie pirmiausiai turėtų norėti to pokyčio, matydami jo naudą. Kaip suprasti, ar reikia to? Irgi labai paprasta iš tikrųjų. Jeigu savo įmonėje turite, kelių lygių tikriausiai yra tas dalykas, bet sutinkame netgi dar tokių įmonių, kur su pieštuku yra sprendžiami dalykai popieriaus lape, ar čia jau truputį metaforizuoju iš tikrųjų, bet sprendžiami dalykai popieriniu pieštukiniu metodu. Antras lygis tikriausiai kiekviena įmonė turi daugybę, pavadinkim tai Excel failų, ar ne, skaičiuoklių kažkokių tai prisidarę, kur net ne vienas darbuotojas, o keli darbuotojai ar daug jų vieną dokumentą pildo, kažką tame dokumente taiso, kažką kažkur perkelia, kažkur numuša formulę, kažkas kažkur dingsta, niekas nežino kur, nėra jokių user autentifikavimo vartotojų. Tai šitoj vietoj paprasti dalykai. Jeigu turime procesų ar priemonių, kur mes naudojame popierių pieš štuką ir Excel failus ne pagal jų paskirtį, o sprendžiame įmonės procesus kažkokius, tai šioje vietoje jau yra ženklas, kad ta skaitmeninė transformacija turėtų prasidėti. Ir būtent lengviausia, galvojant apie tas vietas, kurias kalbėjau, kad nuo jų turėtų tie procesai prasidėti. Tai čia buvo, Paulius užbėgo šiek tiek už akių, čia buvo tolimesnė tasa mano minties, kad peržiūrėti reikėtų procesus nuosekliai, kaip jūsų įmoniai, nuo to, kaip įvyksta kontaktas su klientu, iki to, kaip klientui yra išrašoma sąskaita, kas tarp šitų dviejų tokių atskaitos taškų vyksta. Na ir to procesų peržiūrėjime jau tada reikėtų pradėti galvoti, kaip tos procesus skaitmeninti.
Dokumentų tvarkymo įpročiai. Vėlgi, dokumentų saugojimas, dokumentų rengimas, dokumentų generavimas, prie ko mes dar prieisime, vėlgi, sutartys, sąskaitos, jos kažkur taip dokumentuose, kurie yra Word dokumentai ar panašaus tipo dokumentai, saugojimas, jų archyvavimas kataloguose, na, jau tai yra praeitas šiek tiek etapas, nes juos reikia pildyti rankiniu būdu, juos reikia užtikrinti, kad klaidų nepridaryti, na, žmogiškosios klaidos yra tikrai neišvengiamybė. Būtent skaitmenizuojant, diegiant ERP sprendimus ir kitus sprendimus, šių klaidų galima maksimaliai susitikti stiguoti procesus, kad maksimaliai išvengtume tų klaidų. Ir ką minėjo Arūnas šiek tiek, kad viskas keliasi į debesį, nebereikia turėti visko pas save ir galvoti, kaip mum saugiai tos duomenys laikyti, kaip užtikrinti, kad jūsų patalpų valytojas neišjungs netyčia serverio kažkur tai, ar dingus elektrai, ką daryti, kažkokia, nereikia to, viskas. Mes turime ekosistemas, kurios puikiai veikia. Kiekvienas daro savo darbą, tai yra tas, kas prižiūri infrastruktūrą, o jūs vykdote savo įmonės veiklą, na, kur didžiausia nauda galiausiai tampa pajamomis iš jūsų klientų. Ne? Ir kas dar yra labai svarbu, kad tie įrankiai ir pasikeitusi kultūra leidžia jum stebėti ir audituoti tai, kas vyksta iš esmės realiu laiku. Nebereikia po skaitmeninės transformacijos, nebereikia daryti specialių darbo grupių ar laukti ketvirčio pabaigos, pusmečio pabaigos, kad darbuotojai surinktų iš kažkur tai savo duomenis, suvestų į mį ataskaitą, jūs tą ataskaitą žiūrėtumėt, pamatytumėt, kad kažkas joje toje ataskaitoje blogai, atiduotumėt taisyti, o galiausiai suprastumėt, kad jau baigęs dar kitas ketvirtis, o jūs žinot, kaip sekėsi ketvirtyje prieš tai ir ar jūs teisingai darot. Na, tie sprendimų priėmimas ir, pavadinkim, tai auditas galbūt vyksta žymiai greičiau ir nereikalauja kažkokio tai didelio pasiruošimo. Na, o kaip minėjau pačioje pradžioje, tikriausiai, kad pokytis prasideda nuo mažų dalykų. Tai visada, kai norisi susitikime ar posėdyje, ar vidinėme kažkokiam tai susirinkime pasiimti užrašų knygutę ir pieštuku joje ką nors susirašyti, tai prisiminkit, kad geriau pasiimti telefoną ar kitą įrenginį ir skaitmeniniu būdu tą daryti. Tai yra, atrodo, mažas pokytis, bet galvoje tai pakankamai didžiulis žingsnis žengiant skaitmenizacijos link. Tik tai prieš tai įspėkit, kad ne susirašinėt su kažko, nautus rašat į užrašų knygelę. Bet tai tikriausiai irgi mentaliteto dalis yra, nes aš susirašinėdamas telefonai jau nebesakau šito, darau, kad žmonėms kitiems suprantam, bet čia mintis gera, nes... Aš taip visą laiką darau, nes aš visą laiką telefoną rašausi ir visą laiką reikia priminti, nu, kad nejaukiai jaustusi. Aš nieko, pas notarę paskutinį kartą buvau, tai kreivai mane pažiūrėjo. Aš jau 6 metus paskui skaičiau šiandien, kad apie 6 metus jau nebeusirašinėjau kažkur tai, o tą darau telefone. Tai, bet kiti sakys, kad tai patogiau. Gerai, kelios mintis iš pačio to, ką papasakoji, tik ką, tai aš prisiminiau, kad vadovai ar lyderiai dažnai labiau pergyvena dėl pokyčių, negu iš tikrųjų jų darbuotojai, jų komandos nariai į tą pokytį kažkaip sureaguoja. Tai yra keletas pavyzdžių ir Lietuvos paštas su mobilio laiškininko projektu mūsų klientas, kai labai pergyveno, kaip čia laiškininkai priims tą technologinį tokį didelį pokytį. Ir viskas praėjo žymiai geriau, negu visi planavo, pirmą dieną visi pradėjo dirbti ir nebuvo jokių problemų. Ir daugiau tokių pavyzdžių yra, kur vadovai, aišku, jų pusėje tas pokytis yra didesnis, bet jie labiau pergina, kaip priims, pavadinkim, tų užduočių vykdytojai tą pokytį, o iš tikrųjų jisai nebūna toksai baisus.
Kita mintis, kad apie tai, kaip tos sistemos arba tie įrankiai yra renkamasi, kaip įmonės jos atsirenka ir nuo ko galbūt pradėti, tai visi žino savo procesą, gal ne visi yra jį nusipiešę, pavadinkime taip, ir dažniausiai visi ieško įrankio, kuris pilnai tą procesą atitiktų. Ir čia bent aš matau labai didelį skirtumą tarp galbūt, sakykime, rytų, vakarų Europos arba net Amerikos, kad klientai labiau į vakarus linkia priimti sprendimą toks, koks jisai yra, ir galbūt net savo procesus pritaikyti prie to sprendimo. Kažkiek juos koreguoti, žinoma, ne visiškai keisti, bet suprasti tai, kad to sprendimo kūrėjai greičiausiai matė N tokių procesų ir jisai kažkiek yra vis tiek generalizuotas, pritaikytas prie daugumos reikalavimų ir galbūt iš to net reiktų pasisemti kažko, kad galbūt tavo procese yra klaida kažkokia ir įrankio atsirinkimas gali padėti tas klaidas ištaisyti, ar ne? Tai čia va tokie va pastebėjimai mano. Mes iš savo pusės, čia reiktų paminėti, dabar visi tasker.lt reikėtų nueiti, nutolusius darbuotojus padedam įmonėms kontroliuoti, prižiūrėti tuos nutolusius darbuotojus, ne tuos, kurie namuose sėdi ir dirba iš namų, bet tuos, kurie vykdo kažkokią paslaugą kliento teritorijoje, žodžiu, ne namuose, tai kažką prižiūri ir panašiai. Field Service Management, angliškai vadinamas šitas segmentas, pavadinkim. Ir mes įmonėm tą transformaciją turbūt esam toksai, aš sakau, paskutinis žingsnis vykdant tą transformaciją. Tai įmonė įsirinkus yra kažkokią sistemą, kaip Tomas minėjo, ERP, tarkim, turi galbūt, gal viskas ERP yra, gal kažkokia buhalterinė sistema turi. Ir tie darbuotojai, kurie vykdo veiklą ne ofise, ne biure, o už jo ribų, dažniausiai vis dar gauna kažkokį aktą, pagal kurį turi įvykdyti kažkokią užduotį, sutvarkyti traktorių, vesti signalizaciją, nesvarbu, labai įvairių sričių yra. Ir čia mes ateiname ir sakome, va, tas tarpas tarp tų dviejų sistemų, kartais ir daugiau sistemų, bus čia panaikintas visiškai pilnai popierius ir viskas pereis į skaitmininę erdvę. Tai reiškia, darbuotojai, jūsų nutolę darbuotojai gaus mobilius įrenginius, planšetes ar telefonus, juos ateis iš ERP ar kitos sistemos duomenis ir kai darbai bus atlikti, tie duomenis nukeliaus į kažkokią buhalterinę sistemą. Ne? Tai čia labai turime gerų pavyzdžių, kaip toks atrodo vieniem gal didelis, kitiem mažas pokytis didina efektyvumą. Tai iš mūsų klientų pavyzdžių mes turime tokius skaičius, kad pavyzdžiui vienam klientui, kuris aptarnauja sunkiąją techniką, jo kaip čia lietuviškai užbilinamas laikas, aš sakyčiau angliškai, man jis laiką tai terminai, bet žodžiu laikas, už kurį užstatomas taip, sąskaita. Laikas, už kurį užstatomas sąskaita, nuo 62% padidėjo iki 94%, tai reiškia tas tų nutolusių darbuotojų laikas buvo išnaudojama žymiai efektyviau. Tai tie darbuotojai, reiškia, daug daugiau laiko praleidžia, vykdydami savo tiesioginę užduotį, o ne važiuodami į ofisą, suvesdami duomenis, pasiimdami lapus, tuos lapus perrašydami į kompiuterį iš popieriaus, galų galę skambučius darydami, nes nežino, kokia istorija to objekto ir panašiai. Tai čia stipriai labai sutaupamas laikas, kuris realiai tai virsta pinigais. Ir kitas labai įdomus rodiklis, tai yra klientų pasitenkinimas. Ne mūsų konkrečiai klientų, bet mūsų klientų. Jeigu pasižiūrėtume mes į save kaip į žmogų, tai mums labai patinka viską žinoti, ar ne? Kad nebūtų jokių staigmenų, mes vat, būtume komfortabiliai ir žinotume. Apie tą patį boltą čia galima pasakyti. Seniau mes taip į tą taksį sėsdavom ir biškį pergindavom, kiek čia reiks pinigų sumokėti. Dabar mums labai smagu, nes mes jau įsėdę maždaug įsivaizduojam, kiek čia net išsikviesdami, žinom, kiek reiks maždaug mokėti, kaip čia mus nuveš, pro kur važiuoja, kad čia nereiks grinais atsiskaitinėti, ar čia gražos turės, nu, visos tos baimės išnykę, viskas labai aišku. Tai taip yra ir su mūsų klientais.
Jie žino, kada pas juos atvyks, pavadinkim, į meistrų, technikų. Jie žino, kiek tai kainuos. Jie žino, ką jisai tiksliai padarė iš karto po to, kai jisai padarė. Jie gauna ataskaitą lygiai tuo pačiu metu, kai jisai atliko tą darbą. Reiškia, nereikia jam laukti mėnesio ir taip toliau ir bandyti prisiminti, kas buvo. Tai vėlgi iš mūsų pavyzdžio yra toks rodiklis NPS, Net Promoter Score vadinasi, tai grubiai sakant, kaip klientai pasitenkinę tavo paslaugą, tavo atliktą paslaugą, tai iš neigiamo rodiklio mūsų vienas klientas jį pakėlė iki 55, kas tam sektoriui yra tikrai labai geras rodiklis. Tai va, tokios transformacijos gali, kai atneša jos naudą abiem pusėm, ką pradžioje ir minėjau, labai didelį pokytį gali padaryti. Arūnai, kaip tik pat norėjau tarsi paklausti, skaitmenizacija nutolusių darbo vietų, ar ne, sakykime, projektų vadovų, kurie dirba skirtingose šalyse, ar skirtingose objektuose, skirtingose miestuose, iš esmės, jūsų atliekami procesai, kurie yra susiję su pagrindiniu ofisu, tai iš esmės, po post-covido laikotarpiu skaitmenizacija padeda mažinti ofisus, padeda mažinti biurus, iš esmės įmonėm nelabai reikės ir tų fizinių erdvių, nes praktiškai visas biuras tavo gali būti mobiliam telefone, netgi nereikia net ir kompiuterio. Kiek jūsų konceptas yra tas, kad LT, kiek jūs galvojate apie ateitį, vat, jūsų produktų išskirtinumas ir kiek jūs galvojate, vat, kas tas yra galutinis skaitmenizacijos vartotojas ir kokį jisai paketą ateity turės, kaip darbuotojas, ar ne? Vat, ką jis turės, vat, kokie įrankiai jam reikalingi tame darbe? Tai jau mes prieš COVID-ą šitą dalyką darėm ir realiai darbuotojus, kurie dirba nutolę, vis rečiau atvydavom į biurą, pavadinkime taip. Nereikėjo jam važiuoti rytais, nereikia dabar važiuoti rytais pasimti iš kokio akto darbų, nereikia parvežti tų popierių, nereikia taip dažnai važiuoti į sandėlį, nes sistema į priekį žino, kiek tų detalių galbūt tau reiks ir panašiai. Atsiprašau. Ir aš galvoju taip pat apie tuos ofisus, apie tuos biurus, kuriuos mes dabar turim ir man atrodo ateitis yra tai, kad ta pavadinkim, aš ją pavadinčiau susibūrimo vieta išliks kaip grinai kultūrinis reiškinys, tai reiškia va, mums su tomu maloniau ateiti, reiškia ir pakalbėti prie bendro stalo, negu per atskirus ekranus, tai tas tos vat, susitikimų vietos turbūt ir po truputėlį devijuosi tai, kad liks labiau kultūrinis reiškinys. O kad viskas perkeliausi į telefoną, tai aš to nebijoju. Man atrodo, kad jau taip atsitiko, nes aš naudoju absoliučiai viską telefone, man atrodo, turiu visas priegas ir viskas su mobiliu parašu pasiekiamas, sutartis pasirašomas. Beje, čia labai smagus skaitmenizacijos pokytis. Tai mobilus parašas, kuris buvo jau senai, aš jį naudoju labai senai ir šiek tiek būdavo dar problema, kad kitos įmonės, kitos šalis neturi būdo tai padaryti arba tiesiog jo nenaudoja, nes įpratė pasirašyti popierių. Dabar aš matau, kad mes jau ne tik su Pabaltijo klientais, aš sutartis pasirašinėju, bet ir su kitais klientais skaitmeniniu būdu, visi įprato. Visi naudoja galbūt skirtingus įrankius, bet failo formatas yra visur tas pats. Gaunam sutartis prisegtas su parašais prie elektroninio pašto. Labai, labai džiugus pokyčiai. Arūnai, dar vienas klausimas. Ateities žmogus, projektų vadovas. Kokia programinė įranga jisai turi turėti? Kaip jūs įsivaizduoji dabar? Išvardink paketus, kurie svarbiausiai ateities žmogui. Jo darbo knygoje, mobiliam telefone, ar ne? Tai labai geras klausimas. Mes vėl dar turbūt truputį įpratę norėti naudoti vieną sistemą. Čia nuo Microsoft'o turbūt Windows ar Office'o atėjęs principas, kad mes įsivaizduojam, kad viena sistema atliks viską. Kai daug labai erdvės skaitmenizuojama, geriausi dalykai yra tie, kurie yra nišiniai, kurie išmano tą savo dalį,
Ir ar projektų vadovas, ar kitas darbuotojas naudos tikrai ne vieną sistemą. Ir aš galvoju, mūsų įmonė tikrai mažytė, 14 darbuotojų. Ir mes jau dabar naudojame tikrai 20 plus SaaS sprendimų, kurie jo yra debesyje, kaip sakiau, gali bet kada jų atsisakyti ir panašiai. Tai dabar aš galvoju taip, jeigu dabar mes turim komunikacinį įrankį, Microsoft Teams, Slack'as, ar ne, turime videokonferencijas Google Meet, Zoom ir panašiai. Čia jau tokios kasdienės tiesiog bendravimo įrankiai pasidarė, visiems viskas labai aišku. Turime Word'o ar kaip pakaitalus, ar ten Google'o Sheets'ai ar Microsoft'o analogas debesyje. Elektroninio pašto paprastai panašu, kad nieks nebepakeis, na, kad ir kaip atrodė, kad jisai išnyks, o liko labai, labai stiprus komunikacijos kanalas ir panašu, kad išliks. ERP sistema ar CRM sistema, su lietuviškais terminais sunkiau, turbūt yra tokie core sprendimai bet kokioje įmonėje. Ir labai džiugu, kad jie visi lygiai taip pat dabar atsigulė į telefoną. Jeigu kalbam apie kažkokį CRM, tai tu darai skambutį klientui, tas skambutis fiksuojamas CRM ir tau nebereikia rankom įvedinėti, kad tu paskambinai, atsiminti, kada skambinai ir panašiai. Tai tokios integracijos ir tų sistemų reiškia toksai kelias į mobile first pasaulį vadinamą, toks turbūt nusistovintis dalykas jau dabar vyksta. Kuo didesnė sistema, tuo tai padaryti sunkiau, bet aš manau, mes priprasime dirbti su 20 sistemų, kurios tarpusavį čia labai svarbu, turės puikią integraciją ir tie duomenys vaikščios tarp tų sistemų. Ir taip, tai vat, tiek, aš jau čia supratau, kad tai labai, labai Rūnas dar gerą mintį palietė apie tas nišinės sistemas, nes čia ir yra, manau, ateitis. Galutinis taškas yra, kad tavo klientas būtų patenkintas ir net aš turiu, vat, ir jūs matote už nugaros vieną irgi nišinį produktą, atrodo labai nedidelis ir paprastas produktas, evaquality.com galite jį pamatyti, kaip jis atrodo, bet visose ekosistemose, vat, iš didžiausiųjų klientų, kurie rūpinasi savo klientų aptarnavimo kokybę ir kad jie būtų kuo labiau patenkinti, tai yra ta pati Telia, energijos skirstymo operatorius, Benu vaistinės, Lietuvos oro uostai, jie nori, kad klientai būtų patenkinti, turi nišinę sistemą, kuri puikiai integruojasi su jų vidinėmis egzistuojančiomis informacinėmis sistemomis, apsikeitinėja duomenimis, atlieka savo darbą gerai, kokius reikia duomenis pasiema, kokius reikia duomenis gražina, na, ir atrodo, kad ta kokybė kliento aptarnavimo ar savo paslaugų teikimo kokybė turės gerėti ir kitose įmonėse, tai yra leisis nuo tų, kurie anksčiausiai tai sugalvojo, tai yra nuo didžiausių įmonių, turės leistis į smulkų ir vidutinį verslą, o tą daryti, na, kažkokiais tai brangiais sprendimais ar kuriamais kažkokiais sprendimais tikriausiai neverta, nes vat galite pasinaudoti vienu iš nišinių sprendimų, kuris į jūsų įmonės ekosistemą puikiai tinka. Tai turbūt iš tokių praktinių dalykų mes dar su Arūnu galim pereiti per kokią įmonės ciklą, kaip tos sistemos galėtų bendrauti tarpusavyje. Tai yra dažnai net darbuotojai nežinant ar nematant, ar žinant vienus dalykus vieniem darbuotojam, kitus dalykus kitiem darbuotojam, jos puikiai dirba tarpusavyje. Tai šiuo atveju tą ciklą mes apie tai, ką geriausiai suprantame, galime kalbėti, tai yra aš apie ERP arba biure esančių darbuotojų procesus, Arūnas apie tai, ką daro darbuotojai, tai yra už biuro ribų. Viskas, aišku, prasideda vėl nuo to pačio, kas yra centre, tai yra prasideda nuo kliento, nuo kontakto su klientu, tai yra
CRM arba santykių su klientų valdymo sistemos, tai galų gale tas klientas arba klientų sąrašas atsiranda jūsų CRM sistemoje, jūs jam skambinate, atliekate kažkokius veiksmus, galų gale jisai tampa jūsų klientu, jūs su juo pasirašote sutartį, ar ne, dažniausiai sutartyje, kuri taip pat generuojama jau prie ERP, jeigu pridėsime dar kažkokių, tai prie CRM pridėsime dar kažkokių modelių, taps, ne, jinai verslo valdymo sistema arba ERP. Tai šioje vietoje jūs iš tų domenų, kurie jau suvesti, generuojate sutartį, ją pakoreguojate, suvedate koreguojate tik tas vietas, kurią sistema leidžia koreguoti, negalit kažkaip tai pakeisti sutarties, ko nenori nei vienas vadovas, kad reikėtų pasirašinėti sutartį, kurios nežinau, kas joje yra ir visą skaityti, ar ne, tą sutartį. Tai iš esmės įrašome pagrindinės vietas į tą sutartį, tai dažniausiai būna rekvizitai ateinantis jau iš CRM, nes CRM jie suvesti, tai suvedame kokias paslaugas prekes parduodame, suvedame kurios taip pat, beje, ateina iš ERP sistemos, nes jau yra jūsų sandelyje, ar ne, tos prekės arba paslaugos, kad nereiktų ranką tą daryti. Tada suvedama kainodara klientui, suvedama kažkokie aptarnavimo greičiausiai, reagavimo terminai suvedami, na ir kiti atributai, kurie jūsų sutarčiai tikriausiai reikalingi. Tai čia mūsų tas bendravimas turbūt ir prasideda. Vat mūsų dalis yra nutolę darbuotojai, ERP sistemos dalis, ar ne, yra biuro visi reikalai, tai kalbant apie sutartį, prie sutarties turbūt yra kažkokie objektai, pavyzdžiui, kurios yra aptarnavę lokacijos, tai tie dalykai tarpusavį sinchronizuojasi ir kaip Tomas sakė, gali darbuotojai net nežinoti, ar jie čia tą sistemą, ar vieną sistemą naudoja, ar keletą sistemą. Tai jau galima papildyti žiūrovams ERP, kas tas ERP sistema. Tai čia to Tomo daržas geriausias. Ir prieš pačiai pradžiai minėjau, kad angliškai tai yra Enterprise Resource Planning, o lietuviškai tiesiog verslo valdymo sistema, kurie laikomi pagrindiniai jūsų iš esmės įmonės duomenys, pradedant nuo klientų, sutarčių, jūsų projektai, jūsų sandėlys, jūsų personalas, jūsų autoparkas, atostogos, galų gale skaitmeninės ir panašus dalykai, kurie susiję su vidiniais jūsų įmonės procesais, vykstančiais dažniausiai biure. Taip, tai ta sinchronizacija tarp sistemų, kaip sakiau, yra tikrai nematoma darbuotojams ir čia sutartys yra viena, turbūt, centrinė ašis, kaip jos, nuo ko visas bendravimas prasideda. Tai kaip Tomas minėjo, visas kainodara, pavadinkim, ar SLA vadinami, tai yra reakcijos terminai, garantiniai terminai ir taip toliau, guli ERP sistemoje, o mes iš to sistemoje mus pasiėmė tam tikrus sutartinius duomenis. Darbuotojams nurodome, per kiek laiko jie turi sureaguoti, kada užduotis jiems atsiranda, kada turi aptarnavimą kažkokį garantinį ar paprastą padaryti. Tos užduotis gali būti generuojamos vienkartinės ar kasdieninės, periodinės kažkokios. Ir yra daugiau tų vietų, per kurias bendrauja sistemos. Dar viena turbūt labai svarbi, tai yra sandėlys, medžiagos, taip pat jos sinchronizuojamos mūsų sistemoje. Panaudojimas, fiksuojamas, kiek buvo kažkokių detalių sunaudota. Taip pat personalas visas, jo darbo grafikas, atostogos turbūt yra labiau ERP sistemos dalis. Na taip, jeigu kad darbuotojui nebūtų galima priskirti kažkokių tai užduočių, jeigu jis yra tuo metu atostogose arba suplanuotose atostogose. Jeigu jūs atostogos jau yra ERP sistemoje, mes žinome, kada darbuotojas dirba, kokios jo darbo valandos, tai yra kiek jis turi kitų užduočių, na ir nu, kitos sistemos gali pasiimti šios duomenys ir naudoti tolimesniem veiksmam atlikti. Taip, tai mes turėdami tokį darbuotojų užimtumą, papildome jį darbuotojo įgūdžiais, papildome jį jo lokaciją, pavyzdžiui, kuris šiuo metu yra. Ir taip galime geriausiai suprasti, kuriam darbuotojui, pavyzdžiui, priskirti užduotį atlikti būtent tuo momentu, įvykus kažkokia avarija
nuotykių kokią nors ir taip toliau. Ar nesakėm apie blogus dalykus, nešnekėsim, o apie avariją. Klientui paprašius naujo vamzdžio namuose. Na ir turbūt paskutinis tų sistemų toksai susiejimas yra jau tas galutinis dalykas, aišku, už kurį klientas gauna pinigus. Bet pinigus dar gal papildant šiek tiek iki pinigų, kad netgi jeigu darbuotojas yra sričių tikrai, kur reikalingi sertifikavimai darbuotojai kažkokie ir taip toliau, tai ERP sistema žino, kada iki kada sertifikatas galioja, primena visą laiką, kad tam darbuotojui reikia jį prasitesti, kad vėlgi negalima skirti užduočių, jeigu to sertifikato nėra ir panašiai. Tai čia šitie, ką mes saugome apie personalą, visi duomenys į kitas sistemas gali būti perduodami ir natūraliai tos kitos sistemos gali atsižvelgdamos į tai reaguoti. Na, o ką Arūnas sakė apie pinigus, tai galų gale vėlgi, ką sistema nutolusiam darbuotojam aptarnauti gali perduoti, tai gali perduoti kiek ir už ką. Kiek? Jo, tai kiek laiko jis užtruko kažkokius darbus atlikdamas, kokias medžiagas sunaudojo, kiek kelionėje užtruko ir taip toliau. Ir formuojamas mums įprastas darbų aktas, perdodamas jisai į ERP sistemai. O iš ERP sistemos, na, vieno mygtuko dviejų ar trijų paspaudimų galima suformuoti ir išsiųsti sąskaitą klientam. Taip tas ciklas nuo kontakto su klientu iki sąskaitos išrašymo tampa skaitmeninis iš esmės. Ir šioje vietoje galime matyti kiekviename etape, ką mes darėme, kiek darėme ir už tai išstatyti sąskaitą klientui. Taip, tai čia ką ir minėjau, ir tada klientas labai džiaugiasi, kai detaliai žino ir labai greitai sužino po darbo atlikimo, kas ir kada buvo, kur padaryta. Ir mes galim paimti labai skirtingus sektorius, atrodo, kad galbūt čia kažkoks nišinis dalykas, bet iš tikrųjų mūsų klientai yra ir sunkiai techniką aptarnaujantis klientai, ir paštas, kaip minėjau, ir pardavimo automatus aptarnaujantis klientai, komunalinės paslaugas tikintis klientai, tai atrodo labai skirtingi klientai, o iš tiesų procesai yra labai panašus. Tai nereiktų galvoti vėlgi, kad mano įmonės procesas yra labai išskirtinis, reiktų tiesiog bandyti, kaip Tomas sakė, ieškoti tų sprendimų, kurie atrodo tinkamiausi, konsultuotis ir nebijoti pabandyti, nes tas modelis, kuris dabar veikia, leidžia pabandyti mėnesį, atsisakyti, pabandyti 3 mėnesius, atsisakyti, išbandyti skirtingus produktus mokamai ar nemokamai priklausomai, bet vienai par kitaip tai kainuoja tikrai palyginus mažai ir labai paprasta tai pradėti daryti. Taip, šitoje vietoje aš šiek tiek paprieštarausiu Rūmui, nes ne visada paprasta ir ne visi procesai įmonėse yra vienodi, jau čia kalbant apie tikriausiai biure vykstančius procesus ir jeigu ieškant standartinių sprendimų, ne visada jos randi, bet šioje vietoje yra daug sprendimų, kurios gali prisitaikyti pagal savo poreikius. Ir čia yra tikrai svarbu, nes dirbant su visiškai standartiniais dalykais, tu dažnai padaroma klaida yra, kad nusiperkamas kažkoks tai didelis daiktas, ar ne, didelė sistema, o naudojama iš tos sistemos labai maža dalis. Ir jeigu tu naudoji iš sistemos 20%, tai kita 80% trukdo tavo darbui, iš esmės, na, daro jį nepatogų. Tai čia vėl grįžtam prie to, kad vienas dalykas nišinės sistemos turbūt yra labai gerai, nes jos geriausiai atlieka savo darbą, savo toje, vadinkim, nišoje. Ir kitas dalykas pritaikomos sistemos, tai yra, kurios gali ne tik tai pasakyti, kad jūs darykite taip, bet gali padaryti taip, kaip jūs darote, tik tai skaitmeniniu būdu. O Tomai, gal galėtum pateikti keletą pavyzdžių, kokias patartum sistemas naudoti mūsų žiūrovams, mūsų įmonėms, tiek nišinės, gal yra konkrečių pavyzdžių, kuriais tu gali remtis ir papasakoti tam tikras istorijas? Na, konkrečių pavyzdžių, jeigu pradėčiau pasakoti, tai labai pereitume į reklaminę dalį šitos laidos, tai tikriausiai nenorėčiau aš to daryti, bet reikia padaryti, čia svarbus dalykas, kad reikia padaryti, na,
tyrimą ar susirinkti įžvalgas ir galų gale, jeigu to nežinote, nuo ko pradėti patys, tai tikrai galite tokią paslaugą nusipirkti galų gale, kad už jūs pažiūrėtų jūsų procesus ir jūsų vidinės sistemas, kurias naudojate ir patarti, ką galite naudoti šalia jų ar kaip jas sujungti, kad jos dirbtų vienoje ekosistemoje, o ne blogiausias pavyzdys su to, kad yra nišinės programos, kad jūs įvedinėjat duomenys į tos pačius duomenys į skirtingas sistemas, lygiai tos pačius. Tai yra darote trigubą darbą, dvigubą darbą. Tikrai yra daugybė pavyzdžių, kur įmonės taip daro. Tai čia vat yra blogasis skaitmenizacijos aspektas, kad prisiperku, prisinomuoju daug, tarpusavį jos nesusijusias ir aš vis tiek turiu pakartotinį darbą daryti kiekvienoje sistemoje. Tai šioje vietoje konkrečių pavyzdžių galbūt aš nepateiksiu, bet sakau, tai yra jūsų vidinių resursų arba samdymas išorinių resursų, kad tą darbą padarytų ir suplanuotų na, už jūs. Nu, remkimės realiais pavyzdžiais, Tomai. Pavyzdžiui, kiekviena įmonė praktiškai Lietuvoje, dažnai įmonė turi savo buhalterinę sistemą, kur fiksuojamos sąskaitos faktūros, visi atsiskaitimai. Kita dalis, pavyzdžiui, sutartys su klientais, ar ne, dedamas į Wordą, saugoma tiesiog dokumentuose. Į klientų, pavyzdžiui, sistemos yra atskiros pardavėjai, ar ne, kurie dirba su klientais ir kiekvienas darbuotojas, tarkime, savo Excel lentelėje laiko pardavimo ataskaitas arba visą komunikaciją su savo klientais. Kaip tu siūlytum, turint čia skirtingas šitas sistemas ir ypač buhalterinę sistemą, ar ne, kaip suvienyti, ar ne, kur būtų tas programinis sprendimas arba galbūt paketas programinės įrangos, kuris galėtų ir klientų sutartis, ir buhalterijos visas su tais pačiais klientais susietą visą informaciją laikyti ir taip pat su pardavimais ir su visais atsiskaitimais. Ką tu patartum iš savo srities? Tai patarimas yra paprastas. Vėl grįšiu prie to, kad kiekviena sistema geriausiai turi atlikti tai, kai jinai geriausiai moka. Tai minėta buhalterinė sistema geriausiai moka skaičiuoti mokesčius ir teikti įvairias ataskaitas valstybinėm institucijom. Tai dalis ERP iš tikrųjų turi ir arba dalis buhalterinių programų turi ERP funkcijas, arba dalis ERP programų turi buhalterinės programos funkcijas. Bet mes šitoje vietoje sakom, kad buhalterinė programa tegu daro tai, kai jinai geriausiai moka ir kiti procesai turėtų vidiniai įmonės biuro procesai vykti ERP programoje ir galutiniam rezultate mes kaip ERP kūrėjai, ar ne, iš buhalterinės sistemos pasiemame, tarkime, sandėlį, kur yra pajamuojamos prekės, galų gale nusidėvėjimai skaičiuojami mokesčiai, galų gale sąskaitų informacija ten atsiranda, tai mes ERP sistemą pasiemame sandėlį, ar ne, ir atiduodame kaip galutinį rezultatą sąskaitą. Visa kita atliekame komunikacijoje su kitomis nišinėmis sistemomis, atliekame ERP sistemoje ir paskui su buhalterinė sistema turime tokius du pagrindinius sąlyčio taškus. Jų aišku, gali būti daugiau, čia labai supaprastinta versija turime šiandieną. Aš dar galiu labai trumpai pridėti, kad čia, kai kalbėjome apie tai, kaip rinktis tą sistemą, naują renkiesi sistemą ir į ką atkreipi dėmesį, tai turbūt pirmas dalykas, kuris šiais laikais yra privalomas, tai ar kaip ta sistema gali būti integruojama. Tai kitaip sakant, ar jinai turi API vadinamą, tai ar turi tokį tarpą, per kurį galima viską suintegruoti, ar ne? Ne tarpo, tunelį. Tunelį, teisingai. Tunelį, per kurį galima suintegruoti. Čia pats pirmas aspektas, į kurį atkreipčiau dėmesį, nes be šito dalyko tolimesnės ekosistemos statybos bus sudėtingos, taip pavadinkim. Yra tų integracijų jau ir, vadinkim, out of the box, tai reiškia, tu tik tai nusipirkęs sistemą iš karto turi integraciją su kitomis sistemomis, kas yra iš viso puiku. Taip pat yra ir trečių šalių sprendimai, žinomiausias turbūt yra Zapier,
kuris yra to tunelio vaidmenį automatiškai atlieka, tai reiškia, daug sistemų yra su Zapier susintegravę, o tu turėdamas kelias sistemas per tą tunelį automatiškai gali tam tikrus įvykius siūsti ir jas susieti. Tai va čia turbūt pirmas, aš pats taip renkuosi, manau ir kitiem toks patarimas būtų, kad tas integracinis dalykas yra svarbus, jeigu ne šiandien, tai jis rytoj tikrai bus būtinas. Tai mūsų laida šiek tiek jau eina į pabaigą, bet prieš pabaigą vis dėlto dar norėčiau paklausti Arūno Tasker įmonės įkūrėjo, nesenai gavusi 450 tūkstančių eurų investiciją. Jūsų panašių programų arba konkurentų programų yra tikrai ne viena pasaulyje. Kuo jūs esate išskirtiniai? Kur jūs matėte tarp savo klientų arba potencialių klientų rinką? Kokias problemas jūs išsprendėte technologiškai ir koks efektyvumas gausi tiems klientams jūsų? Tai pirmiausia, kaip sakiau, nišiniai sprendimai dabar populiarėja, pavadinkim, tai ir mes nuėjome tą kryptimį, kad turime labai didelį know-how tam tikrose industrijose, ta pati security, heavy machinery, facility management. Tai pirmiausia, nuėjome industrijų kryptim, tai reiškia, kad galima ateiti pas klientą ir iš karto jam patarti realiai, kaip geriausia, efektyviausia jam dirbti, įsidiegti mūsų sistemą ir pradėti tos procesus skaitmenizuoti. Tai čia pirmas, kad mes toje nišoje tikrai įsigilinę ją ir galime patarti, konsultuoti. Kitas dalykas, kad mes pradėjome savo sistemą kurti nuo telefono, tai grubiai sakant, visi čia dabar bando nueiti, mes pradėjome ją kurti, kad jinai jau čia būtų. Tai tie mobilūs darbuotojai mums yra įgimta, pavadinkime, mobilios aplikacijos yra tai, nuo ko mes iš viso savo veiklą esame pradėję. Ir technologiškai mes esame labai stiprus, kalbant ir apie offline, kaip čia, kai nėra ryšio, apie šitą dalyką, tai mes galime tai spręsti labai lengvai, gali ir yra internetas, ar nėra interneto, nesvarbu, kuri šalis ir panašiai. Įsprendžiame ir šitas problemas. Tai čia yra tokie smulkus dalykai, kurie daro labai didelį, kaip čia, kai tu lyginiesi su konkurentais, labai didelį išskirtinumą duoda. Ir net nereikia nuo labai didelių ir sudėtingų dalykų iš tikrųjų pradėti, vat čia galbūt vėl prie tų nišinių vis grįžtam, kad jos išsprendžia didžiąją galbūt dalį arba didžiąją dalį tos ryties jūsų problemų ir nereikia jums kažko labai didelio, kad pradėti tą skaitmenizaciją ir problemos išsispręs žingsnelis po žingsnelio. Visas IT pasaulis dirba principu, kur padarau, patikrinu, gerai, darau toliau, o ne darau ilgą laiką ir tada patikrinu. Jeigu pasirodo blogai, o dažniausiai pasirodo, turiu perdaryti. Tai daug kainuoja tada. Ir daug kainuoja to pačiu. Tai, taip. Dar prisiminiau, kad mes atėję pas klientus, nesakome, kad ūkis, kurį jūs pastatėte iki šiol yra blogas ir mes dabar norime viską pakeisti. Mes sakome, viskas gerai, jūs turite ERP sistemą, accounting sistemą, mes turime savo nišą, galime laisvai su jūsų sistemom integruotis ir spręsti būtent tą bėdą, tai yra nutolusių darbuotojų skaitmenizavimą. Ir dar vienas klausimas galbūt, Tomai, kaip pasikeitė, kai klientams pateikė Eva savo kokybės vertinimo sistemą arba analizės produktą, koks pokytis pačio organizacijoje vyko, kai jie pradėjo vertinti kokybės, aptarnavimo kokybę, vertinti tam tikrų darbuotojų efektyvumą, kas įvyksta dažnai organizacijoje? Taip, tai vertinti tikrai galima tiek darbuotojų efektyvumą, tiek kažkokių objektų būklę, tiek išdėstymų savo produktų parduotuvėse. Objektas gali būti bet kas, o pasikeitė labai paprastas dalykas, kad tai, ką iš esmės jautė,
kad kur yra na, kažkas nepadaryta iki galo, kažkas į galo gerai nedaro kažko, tai jausmas greičiausiai pas vadovas visą laiką buvo, bet jie nežinojo, kiek blogai tai yra. Tai įsidėgę sistemą, jie sužino, kiek tai yra blogai ir dažniausiai na, tas blogai būna aukštesnėme lygyje, negu galvoja iš pat pradžių. Nes na, visi įpratę, kad nuleisti, ai, čia gal nieko, čia gal kažkas, tai, o kai tu išsikeli labai konkrečius KPIs, rodiklius, kuriuos nori sekti ir tiem rodikliam tu gauni rezultatus ir matai labai konkrečiai diagramų pavidalę, skaitmeniniam pavidalę, tu matai ir realių laikų, kas svarbiausia, tu matai, kas yra blogai su tavo verslu. Na ir tu gali priiminėti sprendimus realių laikų, tai yra matyti realių laikų, priiminėti sprendimus realių laikų ir žinoti, kiek yra blogai, o paskui kiek yra gerai ir gali būti dar geriau būtent tos rodiklius nuolat sekant. Kitaip tariant, tavo analizės programa apčiuopė tam tikras klaidas, konkrečias klaidas ir tu jas gali ateityje po tam tikrų priimtų sprendimų fiksuoti ir priimti sprendimus, kaip jas ištaisyti. Ir aš taip teisingai supratau. Tikrai taip ir labai džiugus momentas būna, kai pamato klientai, kad rodiklių kreivės pradeda kilti na, į viršų ir sakau, galų gale galit nusistatyti, pasiekę kažkokius standartus, gali tos standartus nustatyti dar aukštesnius. Ir konkurencinė kova laimima yra tada, kai tu esi geresnis kažko už kitus, o žinodamas, kokia kokybė ar kokiu lygiu tu savo paslaugas teiki, gali netgi analizuoti, ką konkurentai daro blogai ar ne, ir pas save įsikelti, kad tavo rodikliai šitoje vietoje būtų geresni, tu juos matysi, tu juos seksi, tu priminėsi sprendimus. Ir gale dienos būsi geresnis, negu buvai vakar. O kadangi klientas bet kokiu atveju yra pagrindinis objektas, dėl kurio turėtume pergyventi, norint turėti gerą paslaugą, gerą kokybę savo klientų aptarnavimo, tai šitoje vietoje na, reikia tuo tikriausiai labiausiai rūpintis. Taigi, ačiū Tomui Urbanui, mūsų pašnekovui iš įmonės Sonaro įmonės vadovui, taip pat Arūnui Tučiui iš įmonės Tasker įkūrėjų. Taigi, šiandien mūsų tema baigėsi, noriu pakviesti visus žiūrovus 15 minučių naujienų portalo lankytojus susitikti kitą ketvirtadienį, kur tikrai kalbėsim 14 valandą apie labai įdomias temas, tai yra e-logistika ir be kontaktį prekių pristatymą, kuris per tą trumpą mūsų dar besitęsiantį COVID laikotarpį tapo labai populiari ir labai aktyvi tema. Kai kurie jų produktai, populiarumas tų produktų viršėjo net 200%. Taigi, ačiū už žiūrėjimą ir iki kito susitikimo ketvirtadienį. Viso gero.